Sveikas, Gedai. Sveikas. Žiūrėk, turiu tau klausimą. Dabar su tuo tavo puikiuoju džemperiu negaliu vaikščioti tiesiog plius 17 laipsnių, tai įsivaizduoji, per karštą. Nu, bet va, supranti, su giluminiu, kai vaikštau, tai realiai aš kišenėse kelnių net negaliu telefoną turėti. Kažkur tai džemperį, kai buvo prie peties kišenė, tai žiauriai buvo patogu. A nėra kažkokių tai, kaip čia pasakyti, kad ant kažkokią diržiuką prisisektų ant rankas, kokią nors, nu, kaip čia pasakyti, kišenė, ne kišenė, net nežinau kaip įvardint. Nėra tokių kažkokių rankinukų. Aš esu matęs tokie, nu, ant rankas, ant dedas grinai. Per toksai, kai telefonai būdavo tokie. Jo. Hebra, kur ten bėgiuoji, žinai, va tokius telefonai įsikiu, žinai. Jo, kažko panašaus. Nu, kažkas, aš pats neturiu, bet aš galėsiu pasižiūrėti gal tada. Tai pas tave ten parduotuvėje viską, kiek įsivaizduoju, galim gauti tą temą, ne? Va tokių dalykų. Jeigu ko ir neturėsi, tai tu ten gali suorganizuoti. Taip įsivaizduoju. Tai be problemų. Supratau, gerai, tai laukiu žinių. Supranti, jo, pirmadienį prieisiu, normaliai pasižiūrėsiu ir pasuksiu iš to tada. Nu ir puiku, ačiū tau. Na, iki. Gerai, nėra už ką. Aha, iki. Pažiūrėk, gal dar yra ir šuliuojam toliau. Jau ilgą pietą. Jį papildys. Bet mažas dar atrodo kažkoks yra. Nežinau, kaip čia būdės. Yra. O čia. Kas čia buvo į kompaniją, jeigu leis. Sako, nebus į apačią niekam nuleisti. Kaip nebus. Žiūrėk. Super retas dalykas. Primena man, žinai, kai radau ventiliacijos tą dėžę Panteros. Dabar jinai užkonservuota. Aišku, geresniam stovi, šiek tiek geresniam. Bet šitas labai toks netradicinis radinukas, retas pas mus. Jo, va čia skarda. Panzer 4. Išgyveno upelėje. Būdavo dar visokių ventiliacijų ir nuo stabdžių kaladėlio dulkėm gali ištraukti. O trečiam štūrė tai kitokie. Ten ir ventiliatorius nuo dramatis būdavo. Ketvirtų tankų daug modifikacijų buvo, o ne? Žiauriai. Aš kiek atsimenu, žiauriai daug. Nu gerai, man atrodo, reikia galvoti apie pietus. Pietus va ten viršui. Čia dar sugrįšim. Norėčiau rytoj su britkelniam. Tapu. Simpoiteris neskęstai. Čia. Marin, ten. Nu ką? Valgom ir ką darau. Aš tai jau po biškį kaip kažkaip įsinubotus. Įsivaizduoju, kad būsiu šlapas visiškai. O! Tai palaukdama, ką mes ištraukiam, viena dalis, dvi dalis pačiam upelį. 3 galima. Ai, nu, jo, 2 upelį, vieną šalį. Irgi.
Aš jau ją turiu. Ar ne? Kažką turiu. Vikšras. Vikšras. Žiūrėk, rankeną, čia laikytis tam kitą. Patraukė vikšras iš kelio. Su visais užrašais, su protektorium. Netgi galim sužinot, kaip jis buvo įmontuotas į visą vikšrų grandinę, nes va tas labiau nudilė šonas. Ko gero pagal tai galim nuspręsti. Modelis su pilna vidurė ketera. Tas pats. Noriu pasakyti, vikšras taip žiauriai žviegia. Nu nežinau. Renk. Da daugiau, turbūt ketvirtą, ne? Šitie dalykai panašus kažkur. Čia greit vežės ar variklio ausis prie kėbalo sukti. Irgi matai, nuplėšta. Prasta. Jo, biškai paplėšta. Buity šitoj senovinė sodyboje abejoju, ar tokį daiktą turėjo. Tas irgi masyvas. Nu kaip, jo, 5 mm iki 6. Ir lapelį. Jis nukliavo. Smagu. Stambėjo puikiai. Ir galvoju, kokią dydžią dantras. Ketvirtam tankė, bet ne, jeigu čia juda, nebus super didelis. Žinai, tinga biškį kast, pastebėjau dėl to aš lup. Nemažas. Tikrai. Atskleidė greičių dėžės ir chalopai.
Kažkas kyšo. Matai? Žiūrėsim. Kas čia būtų pertvarkos šis? Nu jo, siūlių daug. Ir žiūrėk, va, viduj čia salonas, balta. Čia spalva. Kažkoks agregatas, o varstam liauniai. Vienoj pusėj, kitoje irgi. 1, 2, simetriškai. Lauk, dabar aš išėjau. Taip, to rimtesnė, ne? Laukti. Biški rimtesnė. Na, taip atrodo, kad dar vis kažkur užsikabinę normaliai. Tiesiog kraštai žemės. Atsargiai, štai. A tai būna, kai tingi kas. Būt geriau, kai jis būtų sulanksta. Čia, kad ta akis garantuoti. Ai, čia virš tilto varomai. Nu. Ten ventiliacijos anga. Tas ilgas liugas. Jo, čia ilgas. Ten ir ten tom dulkiam stabdžių kaladėlį išleisti orą. Nu ir vėsint, aišku. Varomai į tiltą.
Tavo galia lankstas turėtų būti. Čia aš va tai va. Yra. Aleliuja yra lankstas. O gal ne? Ne, lankstas ten turi būti. Ne. Aha. Taip paprastai. Dar į pasitempti. Na, jeigu ryte dirbau lopetas, aš galvoju, kad reikia sulaužyti. Reikia tokį. Taip atrodo, kad dar, žinai, kokia šaknis įkibus. O, dabar jau atsiplėšė. Bet tai stovi toks pat pas mus. Neatrodo, kad toks sunkus. Pasirodo sunkus. Ir į duobę netelps, supranti. Tai paversti turi. Sekantis pirkinys bus, ne magnetometras. Sekantis pirkinys bus kirvis. Duokite lopus apšį paspirk. Rankena yra. Jau įdomu. Apipi be lanksto. Nu, antras. Turėtų lyst. Ai, cielas matos, matai, ten irgi matau. Jau geriau, kad nekuliamųjų būtų. Dantų nėra ant šitos justas. O, dabar tilps. Nebevark ten, tas kočias nekabink. Pažiūrės. O.
Dantratis, matai? Dantis. Aišku, priaugę. Priaugę. O dabar čia tokia, žinai, rampa. Tramplinė, kas, kad jūs išvažiuotų. Žinau, irgi čia toks šakai. Tai logiškai mąstant, jis panašus dydžio kaip štuka. Štuka gal biškai didesnė. Sakau, kuliamai per stambus. Kur tu čia toks eikt? Kokios kuliamos? Aba. Kažkaip tai. Imkie čia. Kai vakaras. Lietuvoje. Tai ką, minam namo, atkasim sąžiningai, kaip planavom. 8 valandos. Prigrūdom bagažinę, konkrečiai, žodžiu, neskubam net važiuoti. Pakrovėm smagiai.